Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Hado – aukštos kokybės alyva ir priedai. Šiandien susirinkome tam, kad jums parodytume labai įspūdingą modelį. Mes tęsiame projektą Kelias link Izidoriaus svajonės, tai turėjome jau ne vieną Mercedes AMG GT modelį, bet dabar susikaupkite, dabar atsisėskite, nes šiandien mes savo unikalioje programoje turime patį naujausią AMG GT. Taip, šiandien savo ekranuose matysite AMG GT 63. Ir žinokite, ne tik skaičiukai atsirado prie pavadinimo, bet ir atsirado daug kitų pakeitimų. Ant šio automobilio matote parašyta, kad kiekvienas automobilis slepia istoriją ir tai yra tikra tiesa, todėl kai perkate automobilį, jo istoriją galite patikrinti Car Vertical. Įsimetat kėbulo numerį į sistemą ir jums parodo visą automobilio istoriją. Ir svarbiausia, kad pirkdami Car Vertical ataskaitas, jūs ne tik galite, bet ir mano nuomonė privalote pasinaudoti nuolaidos kodų gazas dugnas, nes šitaip gausite 20% nuolaidą, kas yra nemažai, ir dar nemokamai prisidėsit prie mūsų kuriamo turinio. Gerai, o mes nieko nelaukdami judame prie šio įspūdingo modelio ir šiandien jį pažiūrėsime iš arčiau. Gerai, bičiuliai, štai naujasis GT. Mes dabar jau turime sufilmavę senesnės kartos ir GT, ir GTR, taigi, o čia yra visiškai naujas modelis. Ir kasgi atsitiko su šiuo naujoju modeliu? Visiškai tas pats, kas nutinka su visais naujaisiais modeliais. Automobilis paaugo, paaugo į visas pusės, paaugo kaip medžiai, medžiai paaugo kiekvienais metais, taip ir GT paaugo, augo, augo ir užaugo. Ne šiaip užaugo, o užaugo labai daug. Didžiulis automobilis. Už pirmtaką štai šis GT yra ilgesnis netgi beveik 20 cm, kas automobiliams yra labai daug, 20 cm. Ratų bazė. Kas yra ratų bazė, paklausite? Tai yra tarpas tarp ratų centrų. Taip augo šis atstumas, netgi įspūdingai 7 cm. Taigi, automobilis taip pat ir paplatėjo 2 cm. Žodžiu, į visas pusės išsipūtė automobilis ir tapo daug didesnis. Dabar aš pakalbėsiu toliau apie dizainą. Kuo buvo ypatingas GT modelis kiek anksčiau? Nes jisai buvo išskirtinis ir su juo nesumaišysiu su jokių kito pasaulio automobiliu. Dabar šitas automobilis tapo toksai nuosaikesnis, jau matomų ir žinomų Mercedes formų. Be to, štai matome automobilio galinę dalį. Dabar žiūrėkit, ką mes padarysim. Jeigu mes automobilį perpjautume pusiau, tą patį padarytume su Porsche 911 ir sustatytume tuos du galus, nieks beveik neskirtų, nes jie tapo labai panašus. Taigi, automobilio galinė dalis yra labai panaši su daugeliu sportiškų modelių. Ir man iš tikrųjų labai gaila dėl šito Mercedes sprendimo taip su neagresyvinti tą formą, nes senesnė karta buvo tokia įspūdinga ir tokia išskirtinė, o dabar mes matome tiesiog puikiai atrodantį Mercedes. Bet ir jisai kažkuo tapo labiau išskirtinesnis? Tikrai ne. Paulius pakalbėjo apie tai, kiek paaugo šis automobilis ir kas nutiko su jo dizainu. Ir aš manau, kad daugelis pastebėjote, kad senesnės kartos GT didžiausias išskirtinumas buvo tas nežmoniškai ilgas priekis, bet automobilio variklis vis tiek, galima sakyti, buvo sumontuotas centre, nes jis buvo pastumtas maksimaliai atgal, maksimaliai už priekinės ašies. Mūsų nuomonė, aš manau, kad ir daugelio nuomonė, kurie yra vairavę tą automobilį, buvo labai, labai brutalus automobilis. Ir GT automobiliui ne visada tai tinka. Ir su naujausia karta AMG GT labai pasikeitė. Išliko gerų dalykų, AMG vis dar naudoja aliuminį space frame'ą, aišku, jis savyje turi plieno, turi karbono, kompozitinių medžiagų, bet vis tiek, teoriškai automobilis charakterį, bent jau už savo rėmo, karkaso, išlaikė.
Bet MG GT senoji karta buvo galų varoma, kas taip pat pridavė automobilį labai daug brutalumo. Naujausia karta jau yra formatikas, tai yra 4 varantieji ratai. Atsidarysim kapotą ir pamatysim dar didesnius skirtumus, kurie mane asmeniškai ne tik kad nuliūdino, bet ir prisipažinsiu netgi šiek tiek sugraudino. Atsidarome variklio gaubtą, atidžiai mūnai įsižiūrėję, dar matome gerų dalykų. Matome vardą žmogaus surinkusio šį variklį. Matome, jog abu turbokompresoriai vis dar yra tarp cilindrų, tai mums sufleruoja, kad greičiausiai, ne greičiausiai, o taip ir yra, čia vis dar stovi 4 litrų, V8, variklis su dviem turbokompresoriais va čia stovinčiais per centrą ir variklis yra galingesnis už senesnės kartos. Šiandien turime, galima sakyti, versiją per vidurį. Tai yra AMG GT 63 ir šis automobilis turi apie 580 arklio galių ir 800 Nm. Labai gerai. Dabar pakalbėkime apie tai, kas nebe taip gerai. Variklis, nors ir išliko 4 litrai V8 twin turbo, bet čia matome tepalo užpylimo kamštelį ir manau, šiek tiek apie techniką suprantantiems žmonėms turėtų būti akivaizdu, kad variklis neteko sauso karterio. Ir jis ne tik, kad neteko sauso karterio, bet ir ženkliai pasikeitė variklio poziciją AMG GT kėbule. Nes dėja, bet variklis pastumtas į priekį ir nebestovi giliai pastumtas už priekinės ašies. Ir variklis nebėra centre. Ir šio automobilio transmisija, tai yra automatinė pavarų dėžė, nebe DCT, 9 pakopų automatinė pavarų dėžė, dabar yra prisukta tiesiai prie variklio. Kaip ir visose įprastiniuose automobiliuose. Nebeliko didžiausio AMG GT išskirtinumo. Nebeliko to ilgo priekio, variklis nebe centre, pavarų dėžė prisukta tiesiai prie variklio. Ačiū Izidoriui, mūsų ekspertui už įžvalgas apie variklį. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, kol mes nešokom į automobilių vidų, yra tai, dar vienas grandiozinis pasikeitimas šio modelio mėgėjams. Dabar automobilis tapo keturvietis. Taip, yra opcija su dviem vietom, bet šiuo atveju mes turime jau keturvietį automobilį. Ir dabar kas pasakys, kad sportinis, ne sportiškas, o sportinis automobilis gali būti keturvietis. Štai, prašau, dar vienas masyvus pasikeitimas. Atsidariau AMG GT duris, paėmęs už išlendančios rankenėlės. Nežinau, ar man tokiam automobilyje patinka tokia funkcija, nežinau, ar man tai labai patinka, bet vien rankenėlės išduoda, kad vis tiek turime visiškai naują modelį ir jis jau žengia link modernumo. Nebeturim to klasikinio grubaus sportinio automobilio. Šioks toks lengstukas įlipant į automobilį išliko, vis tiek dar turime space frame, bet įlipti automobilį yra patogiau. Ir atsisėdus į vidų, akivaizdžiai jaučiasi, kad padidėjo erdvės salone. Ženkliai padidėjo erdvės salone. Nebėra to jausmo, kai atsisėdi automobilį ir jautiesi lyg šalme, koks buvo senesnės kartos AMG GT. Šis automobilis erdvesnis, praktiškesnis, salonas modernus, turime didelį centrinį ekraną. Tik bėda ta, kad šis automobilis man primena visus kitus naujausius Mercedes'o modelius. O senesnės kartos AMG GT su tuo savo išskirtiniu tuneliu, aplinkui sumontuotus jungiklius, jis buvo kitoks negu visi kiti, ne tik Mercedes'ai, bet ir apskritai visi kiti automobiliai. O čia salonas, viskas ok. Modernus, geras, kokybiškas, išskirtinis, įspūdingas, bet nebėra toks išskirtinis kaip senesnės kartos automobilis. Turime du daugiafunkcius ekraniukus, kur galima keisti automobilio režimus. Aš manau, kad jie tikrai yra patogesni, bet vėlgi grįžtu prie to, kad man čia automobilio salonas prarado išskirtinumą, nes primena visus kitus Mercedes'o modelius. Galime pagirti Mercedesą dėl to, kad jis vis dar išlaikė tokį modelį kaip AMG GT, išleido naujausią jo versiją, kuris turi benzininį variklį, nes epizode apie Audi R8 jau sakėme, kad su Audi R8 tenka atsisveikinti, nes tokį modelį greičiausiai pakeis elektriniai modeliai, bet Mersas nebūtų Mersas, turime benzininę versiją ir būtent galingiausia kol kas AMG GT versija turi hibridinę pavarą. Iš dalies galbūt skamba liūdnokai, bet
skaičiukai neblogi. Galingiausias MG GT, šiuo metu galingiausias MG GT, padedant elektriniam motorui, turi virš 800 arklio galių. Skaičiukai gerėja ir aš manau, kad negalima dėl to ant elektrinės pavaros pykti. Bet šiandien kalbam apie MG GT 63 versiją, tad tęskime. Gerai, sėdu už vairo ir kol nepradėjom važiuoti, primenu jums apie nemokamą programėlę Car One. Taigi, yra aibė paslaugų vienoje vietoje ir nauja paslauga, tai jeigu susimokate už parkingą per Car One programėlę, jums priklauso nemokama pagalba. Tarkime, nusėdo akumuliatorius, nuleido padangą, užsimokėjus už parkingą Car One programėlę, jums bus atlikta paslauga nemokamai. Ir atsisėdus, aš net dabar nežinau, kaip įsireikšti. Aš labai kabinėjusi prie senojo modelio salono, nes jis atrodė labai pasenę. Čia aš atsisėdęs jaučiuosi kaip prabangiam Mercedes. Va, tarkim, telefonui mes turime belaidį krovimą, mes turime elektroninę bagažinę, mes turime ekranus. Ir dabar mane pasodintų į šitą Mercedesą, sakytų, kas tai per automobilis. Sakyčiau, naujas Mercedesas. Koks, kaip, tikrai gyvenime nepasakyčiau. Bet mes kuriame variklius, ponai, ir mes dabar važiuojam, bet vis tiek kažkokia... Nu taip, pradėjus važiuoti, situacija šiek tiek pasikeičia. Ir jauti, kad kaip ten bebūtų, kad vis tiek tai yra agresyvus automobilis. Kažkaip nežinau, kaip tas Mercedesas taip moka padaryt. Ir va, kabinėjomės prie išvaizdos. Ponai, aš buvau nenuspaudęs akceleratoriaus iki galo, nes atradau, kad akceleratorius pasispaudžia daugiau. Ką padarė šitas Mercedesas gerai? Kad jisai visgi tą pradėjus važiuoti. Jisai tapo daug patogesnis, jisai tapo daug minkštesnis. Su juo galima puikiai važinėti kiekvieną dieną. Apie ką aš taip sakiau? Apie Audi R8. Tai šitas automobilis labai supanašėjo su Audi R8. Mes turim 4 varančius ratus. Toksai... Bet jis geresnis už R8. Šitas automobilis yra keturvietis, vien dėl to jis yra geresnis. Bet jisai grubus vis tiek. Tai jeigu aš važiuočiau, pavyzdžiui, ant komfort režimo. Sėdu ir kruizinu savo. Nežgirdžiu duslintuvo. Nes neturi to tokio grubaus važiavimo, to daužymosi, tokio grubumo kaip senasis. Čia jau visgi yra komfortiškas automobilis. Net nežinau, labai labai keistas jausmas su juo. Atrodo, sėdė prabangiam automobilį, nori sportuoti, sportuoja. Bet jeigu aš noriu sportuoti, aš nežinau, jisai anas labai tai provokavo, o šitas manęs visai neprovokuoja. Man nesinori net su juo lėk, nes aš noriu su juo patogiai ramiai važiuoti. Ant ratukų čia prie vairo galima labai daug nustatymų pasireguliuoti. Race, sport pliusas, sportas, komfortas, individualus režimas. Bet ne, individualius nustatymus taip pat matom, kad turime nemažai nustatymų. Ir kad nereikėtų vaikščioti per ekraną, mes dar kairėje turime ratuką, kur galima reguliuoti atskiras automobilio funkcijas. Ar pavyzdžiui, priekinį spliterį galim pareguliuoti, spoilerį galim pasireguliuoti, kad atsidarytų, pakabą galim pasireguliuoti, stabilumo kontrolę, nu krūva nustatymų ir visi jie sudėti į vieną patogų mygtuką. Šitas dalykas man patinka, bet priprasti šiek tiek reikia. Man senesniai kartoj patiko tas dalykas, kad daug funkcijų turėjo daug atskirų mygtukų, nes šiek tiek jaučiausi kaip lėktuvė. Išskirtinis automobilis. O čia labai patogu, viskas labai gerai, bet kažkaip vis tiek man tas senesnė karta labiau prie širdies buvo. Paulius paminėjo, kad šis automobilis yra universalesnis. Su juo galima ramiai važiuoti, su juo galite lėkti. Ir aš manau, kad čia automobilio varikliui labai tiktų ukrainiečių gamintojo Hado Red Boost Aliva. Nes jis labai gerai išlaiko savo tepimo savybės skirtingais režimais, tiek prie žemos temperatūros, tiek prie aukštos temperatūros. Taip pat jis turi savyje didesnį revitalizanto kiekį. Revitalizantas atstato padilusias variklio dalis ir neleidžia joms dilti. O šiaip apie Hado alyvas galite pasiskaityti hado.lt, ten rasite visas Hado alyvas, visus Hado priedus ir Hado tinklapyje galite susirasti visus prekybos taškus, kur Hado galite įsigyti. Naujausia AMG GT karta ne tik paaugo,
bet ir gerai pavalgė. Šis automobilis yra apie 350 kg sunkesnis už senesnę kartą. Tai yra didžiulis svorio skirtumas. Aišku, tas svoris iš niekur neatsirado. Turime didesnį automobilį, kuris turi 4 varančių pavarų. Ir 4 varantieji ratai veikia taip, kad visgi automobilis smagumo šiek tiek dar turi. Nes į priekinę ašį galima perduoti iki 50% galios, tai reiškia, kad galime paskirstyti galią 50% priekiui, 50% galui, o bet tačiau į galą galima perduoti iki 100% galios. Tai šis automobilis turėtų išlaikyti galų varomo automobilio visą smagumą, bet 4 varančiųjų ratų sukibimą ir saugumą. Ir variklis išliko panašus. Aišku, nebeliko sauso karterio, bet vis tiek turim tos 4 litrus V8 su dviem turbinom per cilindrų ir man labai patinka, kad gazuojantis dar išlaiko tą tokį turbinų švilpimo garsiuką, ypač langą prasidarius labai gerai girdisi. Senesni modeliai tą patį turėjo. Jis turi ne tik labai gerą išmetimo garsą, bet ir galima įsiklausius išgirsti turbinų švilpimą, nes turbino stovi ganėtinai aukštai ir atvirai. Pasikeitė pavarų dėžė. Senesnė karta turėjo 7 pakopų DCT dėžę, tai buvo 2 sankabų automatas. Tokios pavarų dėžės dirba labai artimai mechaniniam dėžėm, tik jos viską daro daug greičiau ir patogiau. O naujausia karta turi 9 pakopų MCT dėžę, tai reiškia, kad tai yra jau tas tikrasis automatas ir jis turi daug privalumų. Privalumai yra pavarų dėžės svoris, taip pat automatinė pavarų dėžė ženkliai geriau dirba, ženkliai sklandžiau dirba, ženkliai geriau parenka pavaras, gali peršokti per kelias pavaras, daug jinai privalumų turi. Dar labai didelis privalumas yra tas, kad jį gali laikyti labai didelį sukimo momentą, bet jį turi vieną vienintelį. Aš manau nedidelį minusiuką, kad jei pavaras mėtote rankomis, tai yra svirtelėmis ant vairo, tai teoriškai ši pavarų dėžė turėtų veikti šiek tiek lėčiau negu DCT dėžė. Bet kaip tai pajaus, aš nežinau, nes aš tokių dalykų tikrai nepajaučiu. Gal aš nepakankamai ekspertas. Šiaip automobilis man viską puikiai daro, jis baisiai greitas, jis galingesnis už senesnę kartą. Kompensuoja šitaip savo svorį, vis tiek 580 arklių. Iš vietos jisai ženkliai greičiau pajuda, nes nereikia ieškoti sukibimo, dėl to reikia 100, jis įsibėga greičiau. Jeigu neklystu per 3 sekundės. Tikrai labai greitas automobilis, bet to brutalumo jausmo viskas jis nebeturi. Greitas, patogus automobilis turi grubumo, bet kai mes žinome senesnę kartą, tie grubumo kaip senesnė kartą jis neturi. Važiuoja. Jo, jis minkštėsim, o dabar aš važiuoju ant kokio režimo, ant komforto. Gerai, įsijungiam sportą, varom ant sportą. Puikiai važiuoja, puikiai, net tas galas jo suvinguriuoja. Bet, žinot kaip yra, gal Paulius įsižeis, bet jeigu Paulius varo užmiesčio keliu, įmina gazą iki dugno tokios galios automobilyje ir gali sauliais, pavyzdžiui, vairą su viena ranka laikyti. Įsižeidžiau. Tai automobilis nėra brutalus, nėra agresyvus, nėra gazdinantis, jis yra patogus. Ir aš manau, kad Mercedes tai padarė, nes jis žino, ko nori jo pirkėjai norėjo tokio automobilio ir dėl to Mercedes'as tokio automobilį pagamino. Žmonės pyksta, kai mes rodome elektrinius automobilius. Mes žinom, kad tai yra ateitis. Jie yra visiškai kitokie. Jie nebeturi tos automobilių su vidaus degimo varikliais sielos. Ir jie turi kitų privalumų, bet tos sielos ir to tokio malonumo vairuoto automobilį prarandama su ta elektra. Tai žinokit, ir vat su tokiais benzininiais modeliais atsitinka taip, kad po truputėlį jie praranda tą savo sielą, jeigu taip galima išsireikšti. Jie modernėja, jie patogėja, jie darosi universalesni. Turi tą savo tokį vidaus degimo variklio garsą, bet nebeliks ateitytų tikrų grynakraujų sportininkų. Reiškia, nereikia. Reiškia, žmonėm jų nereikia. Ir čia esate kalti jūs, automobilių pirkėjai. Šaunant iš vietos vis tiek tie 4 varantieji ratai irgi savo privalumų turi. Vat senesnis AMG GT launcho to smagumo neturėjo, vis tiek tas galas varomas, jisai toks prilaiko tave, nu ir kažkada pradeda greitėt. O 4 varantieji ratai su launchu yra wow.
man dar reikia šiek tiek laiko susigyventi su juo, bet ką jisai padarė, tai jisai savo tą specifiškumą prarado. Nu tai va, tas ir yra, kad jis yra skirtas bendro naudojimo keliais važinėti. Tada bendro naudojimo keliais aš daug mėliau važiuočiau su didesniu modeliu. Mercedeso prabangiu, didesniu, nu, bet erdesniu. Bet jeigu tau vietos užtenka ir tau patinka kupai, tai patogu, smagu, kai su automobiliu gali patogiai. Žinai, kas yra, su senuoju modeliu buvo viskas labai paprastai ir aišku. Jis yra specifinis sportinis automobilis. Šitas bando būti universalus ir aš nežinau, ar man tai labai patinka. Bet jis jam ir pavyksta būti universaliu. Nesiplečiam, pereinam prie vertinimų, kuriuos pristato Mobire ir visiems jums primenam, kad automobilio nebūtina pirkti. Automobilis nėra kažkoks didžiulis turtas, automobilis yra transporto priemonė. Ir jeigu norite planuoti savo išlaidas, tą galite padaryti nuomodami automobilį ir nebijosite, kad jums automobilis per mėnesį pabrangs. Taigi, užbėgti į mobire.lt ir gal ten rasite savo tinkamą pasiūlymą. Gerai, bičiuliai, o mes dabar jau būtum vėl šnekėjęs, jau nežinau, kiek laiko gerai išsiplėtė. Pereikime prie vertinimų ir pradėkime nuo išvaizdos. Su išvaizda, žinok, man yra dviejopi jausmai. MG GTR man savo išvaizda buvo tobulas automobilis. Visi tie priedai, papildomi spoileriai labai išryškino to automobilio išvaizdos privalumus. Bet jeigu nuimi nuo jo visas apdailas ir žiūri į prastinį MG GT, pavyzdžiui, manio galas nebuvo labai gražus. Šito automobilio galas. Bet tas ir yra, kad jis buvo specifinis, išskirtinis. Šito automobilio galas man yra baisiai gražus, bet apžiūrinėjai automobilį ir jis vis kažką primena. Man lyg į Aston Martiną panašus, lyg į Jaguar F-Type panašus, lyg į Porsche panašus. Įdomu, kur toli, man žinai, kas labai įdomu, ką Mersas toliau darys. Nu tai jau hybridinė versija šio automobilio yra. Tai Mersas nors ir pristatė daug elektromobilių, bet su šiuo po truputėlį pereina į elektrifikaciją. Gerai, ne taip, kaip pažiūrėjau. Bet kokiu atveju tai yra, nu, puikiai atrodantis, duodantis. Aš duodu 9. Aš nežinau, man tai jis atrodo puikiai. Aš duodu 9 vien dėl to, kad jis man, nu, turi to Merso išskirtinumo, bet ir turi panašumų su kitais tokio kėbulo modeliais ir numuši baliuką. 9. Bet panašus gerai, 9. Salonas, tipiškas Merso salonas. Dabar iš vienos dabar pusės. Dabar vėl, žiūrėk, nu tai dabar, ar mes įvertinokį sportinį? Iš vienos pusės, salonas, kokybiškas, prabangus, modernus, patogus. Kaip visi Mercedesai. Tai gerai ir blogai. Bet iš kitos pusės, kaip visi Mercedesai. Tai va, tai dabar čia pliusas ar čia minusas? Tai man ir pliusas, ir minusas. Tai žinau, kur saloną duodu jam, kad ir koks tas salonas būtų geras. Bet jis nieko neišskirtinis ir aš duodu 7. Wow, 7? Gerai. Jeigu jau tu jau Mercedes'o fanas duodi 7, tai aš tada duodu bent jau 8. Tai viskas yra gerai. Okay. 8. Dabar kaip jis važiuoja? Emocijos jis turi. Variklis skamba gražiai, išmetimo nata skamba gražiai. Kas taip? Kaip? Išmetimo nata. Oi, kaip čia kokie užvedžiojimai. Išmetimo nata skamba smagiai. Brutalumo. Jis turi turbūt per pusę lyginant su senesniu modeliu, bet to brutalumo šiek tiek turi. Ir atsirado daug universalumo šitam automobiliui, nes jis patapo patogesnis. Bet vis tiek aš jam už emociją duodu 8. Aš iš pavyzdžiui, nežinau, ar čia mums tas GTR-as taip sugadino, bet matyt, kad kitaip nebus. Jau žmonės linksta į tą patogumo, universalumo pusę ir mes žinai, visi norim saugumo. Su šiuo automobiliu už vairo visada jausies saugiau negu su senesne karta. Bet žinai, kas yra? Aš labai gerai atsimenu. Aš ateinu prie GTR senojo, aš prie jo einu ir aš jo bijau. Atsisėdu į vidų, tave apgaubė ir aš bijau. Ir tau iš karto tokia emocija. Čia ateini, automobilis modernus, Mercedesas. Jeigu gali su automobiliu lėkti ir laikyti vieną ranką vairą, tai čia emocijos jau nebetiek. Bet tai va, tas ir yra, ar čia gerai ar blogai? Pirkėjai pyksta ant suvų. Kodėl tiek daug suvų? Tai dėl to, kad jūs tiek daug jų perkat. Net Lambo, pažiūrėk, Ferrari gamino suvų. No, todėl, kad reikia jų, nes žmonės perka. Lygiai taip pat su MG GT. Ačiū Dievui, kad bent suvų iš jo nepadarė. Aš tai dar žinai ką, čia laiko, tai aš nesakau, į kurią pusę nuėsi. Dar žiūrėk, tuoj atsiras MG GT suvų. Taigi, emocija. Aš emociją 8 duodu. Aštuonis daviau vien dėl to, kad man labai patiko senesnės kartos automobilis. Jis galbūt savo klasę atitinka, jis viską daro gerai ir turi dar to smagumo, bet nu, man senesnė karta. Dabar mes pakalbėsim apie kainą. Šis automobilis, jeigu neklystu, šis konkretus automobilis kainavo apie 220 000 eurų. Nemažai pinigų.
Bet aš manau, kad jis tiek ir turėtų kainuoti. Turim bet žinos, man kaip pasako tokią kainą, kad toksai Mercedes'as kainuoja 220 tūkstančių. Siek žinai, toks automobilis, kurį mes matome Formulės 1 safety karą, ir manęs, žinau, kažkaip visai nenustebino. Taip maždaug aš jis ir įsivaizdavau. Tai, žinai, aš visada baliuką... Už kainą duodam 10. Ne, aš už kainą baliuką numušiu, nes aš jo neįperku ir dėl to duosiu 9. Gerai, viskas, baigiam, bet mes čia diskutuojam. Ir pas mus atėjo jūs į Instagramą, mes žinom, kad jūs labai mylite Mercedes'us, labai jums patiko ir senasis GT, ir mes nusprendėm išsiaiškinti, ar jums patinka naujasis GT. Taigi, ant jūsų balsavimo stalo pateikėm štai šį Mercedes GT, ir jūs nusprendėte, kad jis yra vertas štai tokio įvertinimo. Aš tai žinau, kad Gediminui labai patinka Mercedes'us balus skaičiuoti. Vis laikas įskaičiuoja. Bet Gediminas kol kas buvo su pravardė Gedimas, nes turi Volvo su daug Gedimu. Bet šiandien Mercedes'ą rodome, jeigu tu pakeis gal pravardę. Tai dabar jisai, kadangi balus, jis Balys dar. Balys? Balys. Tai va. Gediminas Gedimas Balys. Gediminas Gedimas Balys suskaičiavo balus šiam AMG GT. Ir taip atsitiko, kad šis AMG GT gavo va tokį bendrą balą. Ačiū visiems, kurie balsavot, nepamirškit to daryti kiekvieną savaitę ir pabaigai noriu pasakyti, kad žinai, kas yra su šitam automobiliu. Reikia šiek tiek laiko su juo susigyventi. Gerai, viskas. Tokia pikta gaida mes baigiam, bet rytoj mes vėl susitiksime, vėl nauja diena. Galbūt nuotaika mūsų bus geresnė, nes jau bus nauja diena. Taip, tai rytoj bus elektra. Emocijų. Tai rytoj grįšim su elektra. Tralelelelelelele. Štai ir baigėsi laida ir mes sakome ate. Ate. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. Hado – aukštos kokybės alyva ir priedai.